Vaizdelis tai pasaka. Pasaka. Net ežeriukas truputį užšalo. Tai labas rytas visiems. Dabar yra truputį po 7. Kaip patys matės, -5. Neblogai, bet labai keista, nes labai sausa ir tas toksai keistas šaltis. Tai dabar viską apsirinkau, dar visi miega, sakė kelsis 8-9, tai nesusitiksim dabar. Pasidariau viršų, laukiu, kol išbrinks, pavalgau. Ir viskas. Užsidedu savo žygio batus, kuprinę susirinkau. Čia iš tiesų nieko daug nereikės, aklimatizacijos kalnas. Po truputį ir užkopsim. Sakė apie tarp 5-7 valandų visas maršrutas pirmyn atgal. Tuo ir saulutė pradės būdins vietą, tai pakils temperatūra. Naktį taip puikiai išmiego, be jokių prabudimų, be jokios galvos skausmo, be nieko. Ta prasme, kai smiegau, taip smiegau. Nu, tik tai prieš patį miegą išgėriau nuo galvos skausmo ir viskas ir atleido. Dabar gerai jaučiuosi, viskas ok. Taip kaip ir nulinė altitudė. Ką, viskas, jau ir prožektoriuko nereikia. 7:30. Truputį pusvalanduko vėliau, bet galim pradėti žygiuoti. Išbandysiu savo lazdelės pirmą kartą. Galim judėti. Mano jau kamera visą apširkšnyjo. Džipukas pralekė. Vaizdas tai bomba. Net nebūtina, ta prasme, kas nori atvykti, čia net nebūtina kažkam kopti ogos dėl salado, jam užtenka čia nais atvykti. Vaizdai nerealūs. Man kas patinka, kad kai tu esi aukštai, nu, tarkim, jau pakankamai, tarkim, šitas aukštis, tu negali daryti staigių judesių, turi viską ramiai daryti. Ir tame mūsų pasaulyje, kur mes pripratę visur skubėti, panašiai, čia yra visiška priešingybė ir tu nepaskubėsi, nes kitaip bus tikrai tau negera. Čia toksai čilas, ramiai. Pati gamta tave pristabdo, tai tas man labai patinka. Tas žinojimas, kad niekur nepriskubėsi, kad visur ramiai reikia, tai man suteikia daug džiaugsmo. Labai įdomiai, ežeras apšalęs visas. Nors labai svarus, bet vis tiek apšalo, nu, aišku, -5. Ir ten nesimato, bet per patį viduriuką yra visas flamingų būrelis. Ir matomai, kadangi būry susigrupavę, tas mažas plotelis neužšalės. Ir jie ten dabar tupi ir kapsto maistelį. Aišku, paskui to išlys saulė. Čia nais viskas atšils. Va, tai va čia nais, tas va, flamingų būrelis susiglaudęs ir neleidžiau šalti ežeriukui. Man atrodo, nuo šalčio biškį mano kamera striginė. Sušalo. Bet skystis tai neturėtų, vanduo neturėtų sušalti, nes jisai skirelį prie pat nugaros, glaudžiasi su nugara. Ir šlangutė užšalo. Liukas dar šiečia. Jo, va čia nais mano viršukalnė. Šita smailioji. Tai iš tiesų kelias eina taip. Beveik tiesiai, aišku, greit neįni. Jokio vėjo. Vėjas prasidės nuo 10, nuo 11 maždaug pradės kilti, tai
turiu išnaudotą tokį ramų langą. Jei atvira, tai niekad neteko, o tai va, aš per šitą, kiek teko lipti tiek į kalniukus, tiek į ugnikalnius, niekad neteko taip lipti su tokiu nuliniu vėju. Visai kitas kaifas, kitas malonumas. Visiškai nieko. Ramuma. Nu, iš to, ką aš matau, iš to kelio būsenos, tai panašu, kad čia ne vienas šimtas žmonių kopė į šitą kalnelį aklimatizacijai. Bet iš tiesų gerai. Kam? Tuo prasme, čia svarbiausia yra pratintis prie reto oro, ne kovoti su byrančia danga, žvyru. Skalda ir ieškot, kur koją padėti. Aišku, nežinau, ten kaip viršui, gal kažkas panašaus ir bus. Bet iš to matau, kokiu laipsniu kyla šitas visas kalniukas, tai nemanau, kad taip reikės kovoti, kaip su kokiu kalbuku ar vilierika. Tiesiog ramus žygėjimas. Reikės kažkur pit stopą padaryti, užkasti batonėlį, atsigerti. Labai gerai ir viena lasdelė. Dabar kitoje rankoje kamera. Jau neblogai kaitina. Tu ir lagūnos nebematysiu. Bet jo, taip realiai kaip pažiūri, tai čia bet kur galėjo klimatizaciją daryti. Į šitą, į tą, į tą. Aišku, čia kai kur gal reikia daugiau su mašina pavažiuoti, bet šiaip visur įmanoma kopti. Dar tokios tylos negirdėjau. Nu, tos ne, čiuliai. Nu, pažiūrėkim, ką mes turim. Aš čia, gerai. Dar kelių liko. O, tuoj 4 kilometrai. Neblogai. O, ką mūsų mažylis rodo. 2 kilometro, 1:20. Dar yra kur pasistengti. Reikia nesnaus, tuo 9 ryto. Judam. Tai dabar aš maždaug sukilau 220 metrų. Nuo base campo.
O ta viršūnė, kiek atsimenu, yra 4,8. O oficialiai stovyklavietė yra 3,780. Nu, tai galima valinti 3,8. Tai iš viso sukilimas yra apie kilometrą. 2,2, nu tai va. Apie 800 metrų dar reikia sukilti. Ne taip blogai. Step by step. Judam. Neblogai. Kartais stoptelėjau. Takas kol kas normaliai. Žygiuoja, vingiuoja čionais tarp uolienų. Viršūnė vis atrodo artėja, artėja. Nu, bet iki jos dar yra reikalų. Visą laiką tik taip atrodo, kad čia arti, bet taip nėra. Todėl rekomenduojama einant nuleisti galvą žemyn. Tik į stoptelėjį apsidairai. Nežinau, kokiam aukštį esu. 4,271. Nu va. 207 metrų sukilau. Po paskutinės pertraukėlės. Gerai. Tai dar liko 600. Taip pat mačiau iš komentarų, kad kai ką suklaidina mano Garminas, tas sekimo, ta nuoroda. Nes būna, kad ta prasme, aš pavyzdžiui šito visą tako įsimečiau maršrutą iš kito žmogaus. Tiesiog įsimečiu į savo appsą per savo akountą ir man tada rodo visą raudoną liniją, per kurėjo praeitą žmogus, ir ten rodo mane irgi, Aurimas Valujevičius. Ir tada galvoja kai kurie žmonės, kad aš ten jau ir esu. Ne, ne. Aš kai pradedu žygiuoti, jei neklystu, tai prasideda rodyti mėlyną juostą. Palaukiu, biškį sunku su viena ranka. Biškį aukštis daro savo. Tai va. Nes aš jau taip įsimetęs ne vieną ugnikalnio maršrutus, tai negalvokit, kad aš jau ten atėjęs ir suvaikščiojęs. Ten tiesiog maršrutai, kad jeigu pameti taką, pasitikrinti, kur eiti. O šiaip, kai aš paleidžiu savo sekimą, tai mėlyna juosta pradeda judėti. Ir tas taškelis atsiranda kas 10 minučių. Jeigu, tai man šitą prenumeratą Garminų kainuoja apie 35 eurų mėnesiui. Aš turiu per mėnesį kiam žinučių. Galiu iš tiesų parašyti bet kuriam numeriui pasaulyje. Bet kol kas įsivedęs tik tais Renaldo ir brolio. Dėl viso pikto. Palaukit. Rankas vyra. Ir aš su ta prenumerata, toks veikiais ranka, su ta prenumerata aš turiu, galiu trekinti kas 10 minučių, man atrodo, ai, gal galiu ir kas 2, bet tada greičiau išsenka baterija Garmino, tai manau 10 minučių labai optimalu, turint omeny, kai haikai vyksta 7-9 valandas, būtų nežinau koksai savaitės laiko žygiavimas non-stop ir visą laiką būtų paleistas trekinimas, tai gal tada, man atrodo, galima net pasirinkti ir kas pusvalandą, ir kas valandą, bet į kalnus, manau, 10 minučių optimalu. Na, jeigu įmant tą brangiausią, gal ten 45 eurų kainuoja mėnesį planas. Tada turi neribotą žinutės. Dar ten kažką. Bet nežinau.
Neribotų žinučių reikėtų, jeigu visiškai žinočiau, kad ta prasme keliausiu kažkokį labai ilgą laikotarpį ir visą tą laikotarpį nebus jokio ryšio ir galėsiu bendrauti tik tais per Garminą. Tada gal neribotos žinutės ir optimalu. Bet kai dabar, iš tiesų, o tik tais tokia savaitėlė va, bus be ryšio, o paskui vis tiek kažką pagauni, tai 40 į mėnesį labai yra normaliai. Atrodo, kaip ir nėra sunku kūnui, nes, nu, kilimas labai toksai zyzi, bet oro stinga ir tas nuovargis vis tiek atsiranda, kažkaip įdomus krūvis. Keturi šeši, šeši vienas. Dar 200 metrų. Neblogą tempą laikau. Bet gerai, galva nesvaigsta, kaip ir viskas ok. Vandenį gurkšnoju. Tik šiaip. Aukštis. Dava niekad gyvenime nesu nieko panašaus patyręs. Mano aukščiausia altitudė buvo, kai įkopėjo Gungą, buvo 3 km 17 metrų. Dabar esu 1600 metrų aukščiau nuo Gungo. Nėra ko skupėtų, sakau, tempas geras. Kojytės laiko. Reik pasimėgaut vaizdais. Žiauri gražu, ta prasme, nu Marsas, grynas Marsas. Jo. O va ten, ten yra, aš nežinau, ar matosi čia nes Ojos del Salado. Man atrodo, Ojos del Salado yra už tų dviejų. Pasislėpęs, jei neklysto. Ta klimatizacija, toks lėtas tempas, lėtas kvepavimas, biški padusimas. Tas toksai savęs sustabdymas, toks geras dalykas, žinokit. Smagu. Tas atrodo toksai va. Tu žinai, kad dabar kopdamas paruošinėjai kūną savo organizmą kažkam rimtesniam. Tai va tas jausmas, tas žinojimas kažkaip, nežinau, maloniai jaučiasi. Jei! Valia. Sí. So this is the peak, the highest
places? Only Spanish. Only English. Only English. Sorry. Hola. Hola. Hi. Hi. How are you? Juan. Juan. Otis. Otis. Otis, sí. Rodrigo. Rodrigo. Sí, sí. From where? I started from the... Campamento. Rosa. Santa Rosa, Laguna. Santa Rosa, Campamento, yeah. Santa Rosa. Yeah. From country. From where? I'm from Lithuania. Lithuania! Lithuania. Singis. Oh! ¿Sabes que eres Lithuania? Mm-hmm. Microtik. Sí, Microtik. Microtik. Company... Technology. No. Yeah. Sí. They made the routers for our site. Yeah. Internet. Ahí. So you're just checking the antenne? Sí. Nosotros instalamos. And this is our site. Your site? Yeah. And which road you took? No, our vehicle is down there. So you climb from this the, way? In the depression of the sí. Hill. Cool. Whew. Nice climbing. Yeah, so how many out? You take? Okay, 4 hours, 30 minutes. 4 hours, 30 minutes. 4 hours. Wow! It's fast? You came from there, no? I came from the cabin. From the cabin. Sí, from Laguna. Sí, sí, él está en el campamento. Uy, y solo, ¿eh? Solo. Bueno, yo también salgo solo a caminar allá en la playa. Me subo un cerro. I don't understand. Playa es. He's saying to you he walk alone every day in the beach. Wow. Camino 2 horas solo por un cerro y vuelvo. He lives in the beach. Guanaco. Así. Yeah. A little bit dizzy. Need drink more water. I have water. It's like Mars. Yeah. Another planet. Yeah. Literally. Tres cruces. Yeah, those two. Un, dos, tres. Sí. Tres cruces. Tres cruces. Yeah. El grande que está atrás, ojo del salado. Ojo del salado, sí. Sí. Azufre. Ajá. Al final. Azufre. El... Ahí, el maricunga. Ajá. El cachito ese que parece pezón. Nipple. Ojo. Nipple, nipple. Like a nipple. Nipple. Yeah, sí. Ojo de maricunga. Many, many mountains. Aquí, ojo de maricunga. Ahí atrás. So, that one. El de that atrás. One is ojos. Yeah. Ojo de maricunga, este. Tres cruces. The three of them. Three of them. Yeah. Sí. Ojos al lado, ¿dónde está? Volcán Copiapó. Volcán Copiapó. Copiapó, sí. Piscis. So many. Yeah. Visiškas Marsas, visiškas Marsas. Fainai, gerai. 4:30, net nežinau, čia greitai ar negreitai. Dabar 4 km 875 metrai virš jūros lygio. Jo. Geras haikas, gera klimatizacija. Dar truputį čia pabūsiu 10-15 minučių, kad tiesiog to reto oro truputį pakvepuočiau daugiau. Kad priprasčiau. Bet va, kai stovi, tai nu, gal biškio taip galva jaučiasi kažkas. Bet vandenį geriu, užkasiu obuliuką, batonėlį. Tai atgausi jėgas, nors sakau, va, kai stovi, tai viskas ok. Įdomu, kai va nusileidimas bus, bet va, vyrukai siūlė kartu su mašino važiuoti žemyn. Ne, sakau, noriu ramiai pats nusileisti, kad gautųsi pilna klimatizacija. Tai va, tvarko interneto dalykus. Vazdelė gera, ta prasme, tvirta, tikrai pagelbėjo. Geras daiktas, ypatingai, kai jau deguonės retėja ir reikia visų jėgų. Nusileisiu žemyn, tenais, stipriai pavalgysiu, atsigausiu, atgausiu kvapą. Šaika net vandens butelių pridėjo. Eina savo.
Reikia kažkur atsisėsti, pabėjo. Gerai, šiltą akmenuką atsiremti. Fuh. Net nežinau, kiek laipsnių. Nes ryžio nėra, nu kaip. Mano Garminas gali duoti orų prognozę. Tu, ta prasme, turi galimybę kaip užsakyti, nes, nu, žodžiu, paspausti, kad tau duotų detalę orų prognozę, bet tada tai yra tik tais vieną kartą per mėnesį. Jeigu nori daugiau, tai ten ir euro kainuoja, kažkas tai to, kad tai tu į savo, kaip ir Garmino sąskaitą įsimeti papildomų pinigų. Čia panašiai kaip, nežinau, nusipirki telefoną ir pirki abonementą, ar tai kažkokį papildymą, tai panašiai ir su Garminu. Tai tas oro sąlygas gali tik tais vieną kartą per mėnesį, tai nenori dabar švaistyti. Nėra čia man taip labai aktualu kiek laipsnių, bet va, kaip rytas buvo minus 5, saulutė pakilo per valandą gerą ir iš karto pradėjo šildyti, striukę nusimečiau, pirštinės nusimečiau, kepurę nusimečiau ir taip jau iškopiau. Vaizdas tai jo, marsiukas. Tai žodžiu, tenais, aukos dėl salado. Nu ką, aukštuminio maisto dar neėmo, nenoriu čia labai švaistyti dėl tokių neaukštų viršukalnių. Tai ką, turim obuoliuką, turim šokolado, turim guminukų, batonėlį vieną ir dar kondensuoto pieno turim. Tai va, truputį pasikrausim. Turiu aukštuminio maisto, bet 4 ar 5 pakelius, tai va, pagrindė tai pasiliksiu gal San Francisco ugnikalniu, į kurį kopsiu, 6 km 18 metrų atrodo, ir pasiliksiu Ojos del Salado. Nu, čia daug kur galima mašiną užkilti, serpentinai visur eina. Jo. O kas gerai, tai yra stiprus pusryčiai. Tai man avižėlė su šokoladu energijos bomba. Ir ilgam užtenka, nes pats organizmas avižas įsisavina lėtai. Todėl košės, šiaip apskritai košės yra gerai pusryčiams. Nes lėtai įsisavina ir tau neteina tas alkio jausmas greitai. Ir plus gera energijos bomba. Tai čia nebūtinai prieš kalnus, bet ir šiaip namuose. O va, užlipusi viršūnė, šiaip kylant ar leidžiantis, va, tokiam palaikymui cukriuko. Paskui nusileisiu, šausim makaronai su tokiu padažiuku iš konservų ir sūrio. Tai viskas sumaišai, sūris įsilydo, bombikė kalorijų. Manau, kamerytę dedu į kuprinę, kuriam laiku ir bandysiu leisti su dviejom lasdom. Pažiūrėsiu, koks efektas. Pirma klimatizacijos viršūnė pasiekta. Leidžiuosi 30 minučių jau. Viršūnė kaip ir tolokai. O lagūna artėja. Na ir štai, lagūna Rosa. O čia viršukalnė. Neblogai. Olia.
Hola. Hola. Okay. Let's check the timer. Kas tu? Nusileidimas, tai buvo valanda 40. So, 6 hours 51 minutes. Not bad. Niam, niam. Valgyt noriu. Kažkai galvos skauda, reikia daugiau vandens gertų. Ir šiaip dar ištinės toksai nuo aukščio. Dabar, kai nusileidu, tu va, biškai pradėjo daužyti galvą. Šiaip tokia, toks nusikalimas pasijautė. Pavalgiau, daugiau išgėriau vandens, jau iš karto galvelė biškai geriau. Bet dar taip toksai priplaukęs kažkoksai. Tai mano eina truputį pietų pakrisiu. Nes šiaip tai jis nėra labai šilta, nes visgi vėjukas, bet palapiniai bus, manau, pats tas temperatytė. Pats kalno sudėtingumas, nu negaliu sakyti, kad sunkus buvo, ta prasme, turbūt gal antras po Čaiteno ugnikalnio, kuris ten realiai visas buvo laiptukais. Čia irgi pakankamai viskas simple, tolygus kilimas, jokių stačių įkalnių, jokių ieškojimų, kur koja padėti ir panašiai, na, bet altitudė daro savo, retas oras daro savo. Vieną dieną reikia po 5 litrus gerti. Dabar jau link 4 litrų pus išgėrė, šiandien turbūt kažkas 3-4 litrai. Turėjau per jėgą iš tiesų. Jeigu nori, kad galvos neskaudėtų, nu ir ta prasme, kad gerai jaustumysi. Nu ir va, kad įkoptum į 6-8 aukštį, reikia tai va grubiai apie savaitės laiko klimatizacijos, pakeičiant kelias lokacijas. Po Everesto įkopti į 8-8, reikia apie mėnesio laiko klimatizacijos. Nes Everesto visas kopimas vyksta grubiai apie 1.5 mėnesio. Ir tas pirmasis mėnesis tai būna aklimatizacija daugiausiai. Pirmti reikalai. Jo, pamiegosiu, atgausiu biškį kvapą, eisiu tada vlogą susimontuoti. Priešais flamingai. Jo, geras. Dangus geras, ne? Žiauriai. Per tą laiką susimontavau vlogą. Ir vakar, kai vakarojom truputį prie laužo dar, nenufilmau tik tais. Buvo dar čia nais mašinėlė, dar porą mašinų buvo. Tai mačiau, kad, nu, ta prasme, jie vakarienę gavo normalią. Bliam, sakau, čia pas jūs galima užsisakyti vakarienę. Nu jo, sako, galima. Sakau, okei, tai tada rytojaus vakarui, nes turbūt būsiu pavargęs po haiko, tai taip ir buvo. Tai va, čia man visą puotą suruošė. Sriubytė dabar, daržovytė su citrina, limonadas, prieskoniukai. Čia toksai kaip pusiau vestibulis, valgomasis ir tuo pačiu mėgamasis. Žodžiu, yra lovos, truputį informacijos apie lagūnas, kurios žiemą užšalo, o dabar jau žiema prasideda, tai jau vakar ir, tarsime, šiandien anksti ryte ir buvo pašalę. Patys matėt. Yra sriubytė. Čia geriau nei restorane. Ir žinai, sako,
Norėsi, kad gamintume iš tavo, nu, to prasme, kažkokių ingredientų, tavo produktų, ar mums iš savo. Bliam, aš taip sakau, turiu makaronų, turiu sūrio, turiu padažų, turiu ryžių. Kaip ir viskas. Tai sakau, ne kažką ten stebuklingo pavyks pagaminti. Nu, nebent kokią lazaniją. Jūsų sveikatą. Štai pagrindinis patiekalas. Nice. Košytė. Čia kažkas. Kaip grybukai atrodo. Ne. Čia kažkokia daržovė. Pakepinta. Bulvytės. Žodžiu, miksiukas. Valgau. Okay, so good night till tomorrow. Okay, good night. Yeah, ciao. Tai dar paskui po to pagrindinio patiekalo atnešė termos, atnešė arbatos ir atnešė dar abrikosą, žodžiu, indelį, desertą, žodžiu. Tai, wow, tai tik 10 tūkstančių pesų paprašė, tai va, aptarnavimas. Super kempingas. Nežinau, kiek šiąnakt bus laipsnių. Nepasitikrinau, bet galima tikėtis, manau, panašių skaičių. Bet naktį praeitą neprabudau dėl temperatūros visiškai. Miegmaišis šiltas. Termo rūbai irgi šilti. Tik va, kad dar šilčiau būtų, tai skarelė. O. Ir kepuriukas. Tai šiandien miegu visiškai be žadintuvo. Išsimiegosiu, tikiuosi, sau ramiai atsikelsiu. Susitvarkysiu viską, apsiprausiu. Internetą susižiūrėsiu, kur ką, per kur kopti ir panašiai, kiek važiuoti. Rytoj važiuoti iki Laguna Verdes apie 2 valandos nuo čia. Tai skubėti nereikia. Ir paskui vėl tenais, rami diena. Ir tada ryte kopsim į kitą kalną. Tai viską ramiai rytoj susitvarkau su internetu ir paliekam Laguna Rosa. Ačiū, kad buvot. Klimatizacija nebloga. Ta prasme, dabar va gerai. Ta prasme, į pabaigą dienos įkaliau kavutės. Paskui dar prie vakarienės sulčių. Dar šį pats gėriu iš 5 litrinio pastoviai. Ir dar tą arbatą iš termoso, tai tiek prigėriau. Iš karto galva atsigavo. Visiškai dabar neskauda. Nes prieš tai tai skaudėjo. Tai ramia galva ir užmigsiu. Čiau, šaika.